C-Bet. Lošimo automatai. Lošimo automatai. Lažybos. Lažybos. Ruletė. Ruletė. C-Bet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Nežinau, šiaip džiaugiuosi iš komandą, nes manau, dėjom žingsnį į priekį, kurį turėjom net žaisdami išvyko. Žaidėm prieš gerą komandą, gerai ypač žaidžiančią gynyboje, prieš, nežinau, kiek čia telpa pas jumis, 15-16 tūkstančių. Salė nustabiai palaikė, buvo tikrai nepatilingiausia atmosfera žaist. Pritrūko truputį, iš tikrųjų labai norėjom pasiekti pergalę, tikrai kovojom, bet ką padarys, gaila. Kas tau pagaliau lėmė tą skirtumą jos rungtynėse? Dabar po rungtynių sunku atsakyti, bet manau pakišo koja ir pražangos, ir Roko keturios, ir mano, ir tokių gal, nežinau, atidavėm gal lengvų baudų metimų. Iš kur jie pataikė sunkių tokių, kur atrodo jau atliekam gerą darbą 22-23 sekundės ir pataiko paskutiniam sekundėm. Gaila. Kad nesėkmingas uždėjimas buvo prieš Kavarijų Heisą, kaip čia matuotas momentas? Tu čia toks 50-50, ten eini, bandžiau su mėsom dėt, nu, pasisekė stogas, švarus, jokios pražangos, nieko. Ką padarysiu, turbūt būčiau idėjas būtų visai kitaip rungtynės pakreipusios, bet ką padarysiu, reikia dirbti turbūt štanginiai dar, kad negal tokius tuos. Paskui, vienam, kad buvo labai karšta, komanda buvo ta serija ilga, dabar tai pralaimėjimas, tai pergalė, kas pasikeitė nuo tos pergalės serijos, dabar nepakeitė? Tai kaip ir minėjau, prastai žaidžiam išvykose, negalim prieš nieką laimėti, kai žaidžiam išvykose. Prasidėjo antras ratas, antram rate visos komandos pasitempė, žaidžia geriau, labiau susikoncentravusios, mes namuose, kaip sakoma, išnaudojam savo šansus, nedovanojam, bet jeigu tu nori būti kažkur aukštai, kovoti dėl aukštų vietų, tu turi laimėti išvykus ir jeigu nesugebi to padaryti, tai sunkiai, va dabar taip, bet sakau, džiugiuosi, kad šiandien komanda atrodė kitaip, kovojom tikrai geriau ir dar liko daug rungtynių, dar viskas gali keistis. Yra viena labai svarbu žaidėja, ką galvojame geriau į situaciją? Tai aš jau nieko nebegalvoju, manau, visa komanda nieko nebegalvoja, mes palaidojom, kaip sakoma, čia yra praeitis, mes dabar turim žaidėjus ir galvojam tik tai priekį, tai ką turim, čia manau nebereikia liesti šiuo šitos dalykus. Gal tada su Kaziu Maksvyčiu palietė atrinktinas temą, mes apie planus kažkiek pakalbėtume. Kada dabar per rungtynės? Prieš rungtynės, ne, tai žinokit, manau tiek mes koncentruojamės rungtynėms, tiek treneris tikrai koncentruojasi rungtynėms, taip kad čia dar iki rinktinės begalę laiko turėsiu, manau, tikrai pabendrauti, tai čia dabar visi galvoja apie savo sunkius sezonus, manau, nei Žalgiris nėra pačiam geriausią momentą dabar, nei mes, taip kad orientuojamės į savo klubinį krepšinį, vasarą visai viskas bus kitai. Kad pats atviras tam kvietimui, jeigu bus. Tai viskas bus matyti. C-Bet. Lošimo automatai. Lošimo automatai. Lažybos. Lažybos. Ruletė. Ruletė. C-Bet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.